Prieš 10 metų kelionėje atsiskaityti kortele galėjo reikšti vieną dalyką – bankas tyliai pasiims savo dalį. Tu nematai didelių mokesčių ekrane, bet jie slepiasi valiutos kurse, kortelės operacijoje, grynųjų išgryninime ir būtent iš tokio kasdienio pykčio gimė Revolut. Finansų pasaulis tapo vis prieinamesnis, o technologijos leidžia kiekvienam turėti banką savo kišenėje. Tačiau dar prieš kelis dešimtmečius tradicinė bankų sistema buvo stagnuojanti, sunki ir nepalanki vartotojui, ypač jaunesniai kartai, kuri visus savo gyvenimo aspektus valdo per telefoną. Bankai keitėsi lėtai, biurokratija buvo didžiulė, o mokesčiai neretai visiškai nepagristi. Pagalvokite apie tai, kiekvieną kartą, kai keliaudavote į užsienį, tradicinis bankas pasirūpindavo, kad sumokėtumėte brangiai. Valiutos keitimo komisiniai, tarptautinių operacijų mokesčiai, grynųjų išėmimo papildomi mokesčiai. Lyg kelionė ir taip nebuvo pakankamai brangi. Toks požiūris į klientus daugeliui kėlė pagristą pyktį. Tačiau alternatyvos tiesiog nebuvo, kol atsirado Revolut. Viskas pasikeitė, kai Jungtinės karalystės startuolis nusprendė mesti iššūkį tradiciniai bankų sistemai. Kaip kelionių kortelė virto viena vertingiausių kompanijų pasaulyje ir kodėl britiška Revolut istorija Europoje pasisuko į Lietuvą. Prieš pradedant, jeigu tau įdomu žinoti, kaip verslai priverčia mus pirkti daugiau, aprašyme palikau nemokamą gidą – 10 verslo triukų, kurie verčia tave pirkti. Ten trumpai parodau kainų, emocijų ir kitus psichologinius triukus, kuriuos naudoja verslai. Atsisiųsk nemokamai. O dabar grįžtam prie Revolut. Kas yra Revolut? Pradžioje Revolut net nebuvo bankas. Tai buvo kortelė ir programėlė žmonėms, kurie pavargo nuo bankų mokesčių kelionėse. Idėja buvo paprasta. Jei telefonas jau pakeitė taksi, muziką ir viešbučių rezervacijas, kodėl jis negalėtų pakeisti ir banko? Pradžioje Revolut nebuvo oficialus bankas. Tai buvo mokėjimo kortelė su mobiliaja programėle, leidžiančia naudotis tradicinėmis bankų paslaugomis, saugoti pinigus, atlikti mokėjimus, siųsti lėšas kitiems vartotojams. Tačiau Revolut nuo pat pradžių skiriasi nuo tradicinių bankų. Pirmiausia, ji buvo sukurta jaunam, technologijoms atviram vartotojui. Programėlė siūlė tai, ko tradiciniai bankai tiesiog nesugebėdavo – nemokamus grynųjų pinigų išėmimus užsienyje, kriptovaliutų keitiklos paslaugą, išmanias taupymo funkcijas, valiutos keitimą bei momentinius mokėjimo pranešimus. Visa tai vienoje programėlėje, visame pasaulyje. Skirtumas tarp Revolut ir tradicinio banko yra labai paprastas. Labai dažnai tradicinis bankas pirmiausia galvoja apie savo pelną, o tik paskui apie klientą. Revolut apvertė šią logiką aukštyn kojom, bent jau tai buvo pradžioje. Programėlė buvo intuityvi, greita ir skaidri, žinojote tiksliai kiek ir už ką mokate. Tai buvo atgaiva tradicinės bankų sistemos pasaulyje. Svarbiausias posūkis Europoje įvyko ne Londone. Revolut bankinė istorija Europoje pasisuko per Lietuvą. Uždaroji akcinė bendrija Revolut Bank yra Lietuvoje įsteigtas bankas, o veiklą prižiūri Lietuvos bankas. Taigi pradėjus kaip paprastas kelionių kortelės projektas, Revolut tapo tikrų skaitmeninių bankų. Vėliau Revolut pradėjo krauti vis daugiau paslaugų, prenumeratos, investavimas, kripto, verslo sąskaitos, draudimai, bet esmė ne funkcijų skaičiuje. Esmė ta, kad Revolut iš kelionių kortelės pradėjo virsti finansų superprogramėle. Įkūrėjai ir idėjos gimimas. Revolut buvo įkurta 2015 m. Liepos mėnesį Londono Canary Wharf rajone esančiame Level 39 technologijų akseleratoriuje. Tai vieta, kurioje fintech svajonės tampa realybė. Čia įsikūrusios dešimtis finansų technologijų kompanijų, kurios kiekvienais metais kuria produktus, keičiančius tai, kaip mes valdome pinigus. Būtent čia susitiko du žmonės, kurių bendras pyktis ant tradicinės sistemos virto milijardiniu verslu. Revolut istorijoje svarbiausi du žmonės – Nick Storonski ir Vlad Yatsenko. Abu jie atėjo ne iš reklamos ar gražių idėjų pasaulių, o iš finansų vidaus. Storonski dirbo tokiuose bankuose kaip Lehman Brothers ir Credit Suisse, o Yatsenko kūrė sistemas finansų sektoriui. Kitaip tariant, jie matė seną bankų mašiną iš vidaus ir būtent todėl jie žinojo jų silpnąsias vietas. Abu įkūrėjai pastebėjo tą pačią problemą. Tradiciniai bankai nesiūlė nieko naujo, nieko patogaus, nieko pritaikyto šiuolaikiniam vartotojui. Jaunoji karta nori valdyti savo pinigus telefone, greitai, paprastai ir be reikalingų mokesčių. Tradiciniai bankai to negalėjo pasiūlyti. Ir taip gimė Revolut, kaip atsakas į konkrečią ir tikrą problemą. Jų asmeninė vizija yra aiški ir ambicinga – sukurti pasaulinę finansų superprogramėlę, kuri apimtų visas įmanomas finansų paslaugas viename ekrane, nuo bankų sąskaitos, draudimo iki investicijų ir kriptovaliutų. Augimo istorija nuo 100 000 iki milijonų vartotojų. Revolut augimas buvo stulbinamas.
net ir finansų technologijų pasaulio standartais, kur greitas augimas yra norma. 2016 metais kompanija turėjo vos 100 000 vartotojų. Tai buvo tik pradžia. Per trumpą laiką pritraukus investicijų iš stambių investuotojų, Revolut sugebėjo plėstis po Europą, o vėliau žengti ir į Amerikos bei Azijos rinkas. 2019-2020 metų laikotarpiu kompanija pritraukė beveik 5 milijonus naujų vartotojų ir padvigubino verslo klientų skaičių. Tai reiškia, kad ne tik paprasti vartotojai, bet ir verslo pasaulis pradėjo rimtai žiūrėti į Revolut kaip į realią banko alternatyvą. Skaičiai augo taip greitai, kad Revolut iš kelionių kortelės tapo globaliu finansų žaidėju. Šiandien Revolut kalba jau ne apie kelis milijonus, o apie daugiau nei 70 milijonų klientų visame pasaulyje. Finansiškai Revolut taip pat pribloškė. Kompanija pritraukė $800 milijonų investiciją iš tokių gigantų kaip Tiger Global ir SoftBank, dviejų didžiausių pasaulio technologijų fondų, kurie puikiai išmano, kaip atrodo sėkmingo startuolio profilis. 2021 metais Revolut vertė šoko iki $33 milijardų, bet tai nebuvo pabaiga. Vėliau kompanijos vertė pakilo iki maždaug $75 milijardų ir Revolut tapo nebe tiesiog sėkmingų fintechų, o vienu rimčiausių privačių finansų technologijų gigantų pasaulyje. Ilgą laiką Revolut atrodė kaip klasikinis startupas. Augimas pirmoje vietoje, pelnas vėliau. 2020 metais bendrovė dar skaičiavo didelius nuostolius, bet vėliau istorija pasikeitė. 2025 metais Revolut metinėje ataskaitoje nurodė 4,5 milijardų svarų pajamų ir 1,7 milijardo svarų pelną prieš mokesčius. Ir čia istorija pasisuka į Lietuvą. Daug kas Revolut vis dar mato kaip britišką programėlę, bet Europos bankinių požiūrių tai yra daug artimesnė istorija nei gali pasirodyti. Uždaroji akcinė bendrovė Revolut Bank yra Lietuvoje įsteigtas bankas, registruotas Vilniuje, Konstitucijos prospekte. Jis licencijuotas Europos centrinio banko ir prižiūrimas Lietuvos banko. Tai reiškia, kad Revolut gimė Londone, bet Europoje bankų tapo per Vilnių. Ir tai Lietuvai yra didžiulis fintech simbolis, bet kartu ir atsakomybė. Nes kai tokio dydžio bankas veikia per lietuvišką licenciją, sėkmės atveju tai atrodo kaip Lietuvos finansų technologijų laimėjimas, bet atsiranda reguliacinių problemų. Akis taip pat krypsta į Lietuvą. 2025 metais Lietuvos bankas skyrė Revolut 3,5 milijono eurų baudą dėl pinigų plovimo prevencijos trūkumų. Reuters rašė, kad patikrinimas nustatė spragų, stebint verslo santykius ir operacijas, nors patvirtintų pinigų plovimo atvejų nenustatyta. Ir čia nereikia daryti pigios išvados, kad Revolut yra nesaugus ar blogas. Daug tikslesnis klausimas yra kitas. Ar įmonė, kuri užaugo startupo greičiu, gali būti tokia pat griežtai kontroliuojama kaip tradicinis bankas? Iššūkiai ir kritika. Nors Revolut augimo istorija yra įspūdinga, ji nėra be šešėlių. Kompanija susidūrė su nemažai iššūkių, kurie kelia klausimų apie jos valdymo kultūrą ir ilgalaikį tvarumą. Vienas didžiausių iššūkių – darbuotojų kaštai. 2020 metais jie siekė net $235 milijonus. Tai didžiulė suma, rodanti, kad augant kompanijai, išlaidos darbuotojams auga proporcingai. Technologijų specialistai, teisininkų komandos, marketingo profesionalai – visi jie kainuoja, ir Revolut tą kainą moka. Greitas augimas taip pat turėjo kainą. Revolut pradėjo lydėti klausimai apie darbo kultūrą, vadovų kaitą, pinigų plovimo prevenciją ir tai, ar įmonės kontrolės sistemos spėja augti tokiu pat tempu kaip klientų skaičius. Finansų superprogramėlė ar dar vienas didelis bankas. Revolut istorija dar gražu nesibaigė. Priešingai. Atrodo, kad pats įdomiausias skyrius dar tik rašomas. Kompanija aktyviai plečiasi į naujas rinkas. Tačiau plėtra kelia ir gilesnių filosofinių klausimų apie tai, kuo Revolut nori būti. Kai kurie analitikai teigia, kad siekdama apimti visas įmanomas finansų paslaugas, nuo draudimo, investicijų iki kreditavimo, Revolut rizikuoja prarasti tai, kas ją darė ypatinga. Ypatingos, inovatyvios, drąsios ir nenuspėjamos programėlės įvaizdis galėtų išblėsti, jei kompanija taps tiesiog dar vienu dideliu banku su dar daugiau sudėtingų produktų. Juk tai, ką tradiciniai bankai veikia dešimtmečius, dabar bando padaryti Revolut. Kur tuomet skirtumas? Storonskas šio klausimu lieka optimistiškas ir ryžtingas. Jo nuomonė, Revolut vis dar yra palyginti maža kompanija, o stambieji bankai dar nėra pradėję jos rimtai traktuoti kaip egzistencinės grėsmės. Tai reiškia, kad Revolut dar turi laiko augti, eksperimentuoti ir tvirtinti pozicijas.
kol didieji konkurentai susiorientuos ir pradės aktyviai kovoti. Analitikai taip pat mano, kad kompanija turi realų potencialą pelningai monetizuoti savo milžinišką vartotojų bazę. Nemokamos sąskaitos finansų technologijų sektorėje dažnai naudojamos kaip vadinamasis loss leader – produktas, kuris pats savaime nuostolingas, tačiau pritraukia vartotojus, kurie vėliau perka pelningesnės paslaugas. Revolut puikiai supranta šią logiką ir tikisi, kad augantis vartotojų skaičius ilgainiui taps stabilia ir augančia pajamų baze. Revolut istorija rodo, ką gali padaryti du žmonės, kurie labai tiksliai pamato vieną skaudžią problemą ir ją išsprendžia geriau nei seni rinkos žaidėjai. Tai nėra tobula istorija, ją lydi kritika, valdymo problemos, reguliavimo iššūkiai ir nuolatinis balansavimas tarp greito augimo ir tvarios plėtros. Tačiau tai yra tikra istorija apie drąsą, inovacijas ir norą iš esmės pakeisti tai, kas atrodė nekintama ir amžina. Ji primena, kad net ir pati seniausia ir įsitvirtinusi sistema gali būti sukrečiama, jei atsiranda žmonių su pakankamu ryžtu ir tinkama idėja. Revolut norėjo būti alternatyva bankams ir čia prasideda tikrasis testas, ar kompanija, kuri laimėjo dėl greičio ir patogumo, sugebės laimėti ir dėl pasitikėjimo. Nes finansuose graži programėlė gali atvesti klientą, bet tik pasitikėjimas gali jį išlaikyti. O kaip manai tu? Revolut yra banko ateitis, ar tiesiog nauja, to paties bankų pasaulio versija? Parašyk komentaruose. Iki kito karto.